Sveiki, mėly žiūrovai. Ankstesnėse šio ciklo laidose kalbėjome apie kariuomenės oro gynybą ir pinigus. Matėme, kad Europa pagaliau leidžia gynybai daug daugiau, bet 1 milijardų neužtenka, jeigu jie nevirsta parengtais kariniais vienetais, atsargomis ir veikiančia technika. Šį kartą eisime dar vienu žingsniu toliau. Tarkime, pinigai jau išleisti, kariuomenė apginkluota, sandėliai užpildyti tiek, kiek valstybė sugebėjo juos užpildyti ir prasideda karas. Pirmąją savaitę modernios sistemos dar šaudo. Artilerija naudoja sukauptus sviedinius, oro gynyba leidžia raketas, dronai kyla vienas po kito, o pažeista technika vežama remontuoti. Po 2 savaičių vaizdas jau kitoks. Sandėliuose atsiranda tuščių vietų, remonto ima trūkti dalių, dalis technikos nebegrįžta taip greitai, kaip tikėtasi. O gamintojai gauna klausimą, kuris taikos metu skambėjo beveik teoriškai. Kada bus nauja partija? Atsakymas gali būti nemalonus, mat sulaukti naujos amunicijos galite ne rytoj ar kitą savaitę, o po daugelio mėnesių. Ir štai čia prasideda tikrasis Europos pasirengimo karui egzaminas. Ne tada, kai ministras atidaro naują bazę ar pasirašoma sutartis dėl raketų, o tada, kai pirmoji raketų partija jau iššauta ir reikia antrosios. Globsec analitikai šį klausimą iškelia labai aiškiai. Rytinio NATO flango šalis per pastarosius metus iš saugumo vartotojų pradėjo virsti svarbia Europos gynybos pramonės dalimi. Tačiau dabartiniai gamybos pajėgumai dar neleidžia greitai atkurti atsargų, kurių pareikalautų ilgas didelio intensyvumo karas. Tai didžiulis skirtumas. Kariuomenė gali būti gerai aprūpinta karo pradžioje ir vis tiek turėti labai rimtą problemą po mėnesio. Todėl šioje laidoje klausimas bus paprastas. Ar Europa iš tikrųjų kuria karo pramonę? Ar kol kas tik sparčiau gamina tai, ką karas gali sunaudoti dar greičiau? Nes kariuomenė be pramonės yra vienkartinė kariuomenė. Ji gali pradėti karą labai įspūdingai, bet jeigu už jos nėra gamyklų, darbuotojų, žaliavų ir nuolat veikiančios tiekimo sistemos, kiekviena karo diena ją tik tai silpnins. Ir Lietuvai tai nėra tolima ekonominė diskusija apie Europos gamyklas. Fronto valstybei klausimas, ar po mėnesio bus kuo papildyti ištuštėjusi sandėlį, gali būti lygiai toks pat svarbus kaip klausimas, kiek raketų jame buvo pirmąją dieną. Po šaltojo karo Europa labai ilgai gyveno patogiame pasaulyje. Gynybos pramonė buvo reikalinga, bet jos nereikėjo tokios didelės, kad kasdien galvotume apie karo nuostolių atkūrimą. Kariuomenės mažėjo, gynybos biudžetai daugelioje šalių traukėsi, o gamintojai prisitaikė prie rinkos. Jeigu valstybės perka mažiau šaudmenų, nėra ekonominės prasmės laikyti milžinišką gamybos liniją vien dėl teorinės galimybės, kad kada nors jos gali prireikti. Tai nėra sąmokslas ir nėra pramonės godumas. Įmonė elgiasi pagal valstybės siunčiamą signalą. Jeigu užsakymas mažas ir trumpalaikis, gamybos pajėgumas irgi bus mažas. Rusijos karas prieš Ukrainą šį modelį sukrėtė. Staiga Europa prisiminė, kad šaudmenys nėra daiktas, kurio neribotą kiekį galima užsisakyti kataloge ir po kelių savaičių gauti į sandėlį. Globsec studija rodo, kad rytinio flango valstybės į šį pokytį reagavo gana sparčiai. Regionas, kuris ilgą laiką pirmiausia pirko vakarietišką techniką ir rėmėsi didesniųjų NATO valstybių pramonę, šiandien vis dažniau pats tampa gamybos, remonto ir technologinių sprendimų vieta. Tai svarbi informacija. Rytinis NATO flangas nebėra vien teritorija, kurią vakarų Europa turėtų apginti, jeigu prasidėtų karas. Jis tampa teritorija, kuri pati gamina dalį to, ko reikėtų tam karui. Kai kurios šalis turi senesnę ir didesnę gynybos pramonę, kitos pasirinko siauresnes technologinės nišas, tačiau bendra kryptis yra aiški. Lenkija šiame vaizde išsiskiria mastu. Ji ne tik perka milžiniškus ginkluotės kiekius, bet ir siekia savo pramonę įtraukti į ilgalaikį jų aptarnavimą bei gamybą. Suomijos padėtis kiek kita. Ji turi ilgiau išlaikyti nacionalinės gynybos ir pramoninio atsparumo tradiciją, todėl gamyba ten labiau susieta su platesniu visuotinės gynybos modeliu. O Baltijos šalis negali konkuruoti sunkiosios pramonės mastu. Jų galimybės yra kitur. Tai technologijos, dronai, elektronika, kibernetiniai sprendimai, ryšio ir valdymo sistemos bei kitos sritis, kuriuose mažai valstybei nebūtina statyti milžiniško fabriko, kad sukurtų vertingą karinį produktą. Analitikai Baltijos valstybės tarp kitų modelių išskiria kaip nišinių inovacijų dalyvės. Tai labai logiška kryptis, nes Lietuvoje ar Estijai būtų absurdiška bandyti kopijuoti visą Lenkijos ar didžiųjų vakarų Europos valstybių pramoninę bazę. Maža valstybė turi pasirinkti, kur gali tapti nepakeičiama. Geriau turėti kelias sritis, kuriuose esi reikalingas didžiosioms NATO šalims, negu mėginti po truputį gaminti viską ir galiausiai
niekur neturėti pakankamo masto. Deja, nors dabartinė rytinio flango gamyba jau gali reikšmingai prisidėti prie Ukrainos aprūpinimo, bet jos nepakaktų, jeigu tuo pat metu reikėtų sparčiai atkurti pačių NATO rytinio flango valstybių atsargas. Ir čia verta sustoti, nes šis sakinys iš esmės pakeičia mūsų diskusiją apie pasirengimą. Iki šiol dažniausiai klausime, ar Europa gali padėti Ukrainai ir kartu išlaikyti savo sandėlius pilnus. Tačiau karo tarp NATO ir Rusijos atveju klausimas būtų daug sunkesnis. Ar Europa galėtų vienu metu tęsti kovą, papildyti jau sunaudotas atsargas ir keisti sunaikintą techniką? Tai jau ne keli papildomi užsakymai gamintojams, tai visos pramoninės sistemos perėjimas iš taikos režimo į ilgalaikio karo režimą. Analitikai nurodo 3 labai žemiškas kliūtis, tai darbuotojų trūkumą, priklausomybę nuo žaliavų ir ilgus gamybos terminus. Ne viena iš jų neišsprendžiama vien tik tai politinių pareiškimų. Gamyklą galima paraginti dirbti greičiau, bet jeigu jai trūksta kvalifikuotų žmonių, specifinių komponentų ar sprogmenų, raginimas neduos papildomos sviedinio. Čia ir atsiranda skirtumas tarp pinigų bei fizinės ekonomikos. Valstybė gali per vieną dieną skirti dar milijardą eurų, tačiau per vieną dieną negalima sukurti naujos gamyklos, parengti 100 specialistų ar padvigubinti sudėtingos raketos gamybos. Todėl pramoninės pasirengimas turi būti kūrimas dar prieš karą, ne tada, kai sandėliai jau tušti. Tai vienas nepatogiausių šios laidos argumentų Europai. Mes turime kapitalą ir technologijas, bet per ilgai gyvename taip, lyg pinigai automatiškai virstų fizinių produktų. Kare tai neveikia. Finansinis pajėgumas be gamybos pajėgumo reiškia, kad valstybė gali turėti kiek tik nori pinigų ginklams, kurių tuo metu niekas negali jai pagaminti. Rytinio flango transformacija todėl yra reali ir sveikintina, tačiau dar nebaigta. Mes jau pradėjome grįžti į gamintojų pasaulį, tačiau vis dar nesame sukūrę tokio masto, kuris leistų ramiai pasakyti, net ir ilgai trunkantis karas mūsų sandėlių neištuštins greičiau, negu juos papildytų fabrikai. Būtent dėl to nuo bendro pramonės vaizdo turime pereiti prie pačios elementariausios karo prekės. Ne tanko, naikintuvo ar sudėtingo radaro, o prie šaudmenų. Artilerijos sviedinys iš pirmo žvilgsnio atrodo beveik primityvus produktas. Metalinis korpusas, sprogstamoji medžiaga, užtaisas, sprogdiklis. Kas čia tokio sudėtingo atrodo 21 amžiaus Europos pramoniai. Tačiau masinė amunicijos gamyba yra puikus pavyzdys, kodėl karo ekonomika neveikia pagal įprasto prekybos centro logiką. Vien turėti pinigų nepakanka. Gamybos linija turi ribotą fizinį pajėgumą. Jeigu ji per metus gali pagaminti tam tikrą kiekį sviedinių, dvigubai didesnis užsakymas nereiškia, kad kitais metais iš fabriko išvažiuos dvigubai daugiau produkcijos. Norint didinti gamybą, reikia naujų įrenginių, papildomų pamainų ir daugiau žmonių. O tam reikia laiko. Dar svarbiau, sviedinys nėra gaminamas iš vieno komponento vienoje patalpoje. Už jo stovi visa grandinė. Reikia metalo korpusui, reikia sprogmens, parako, sprogdiklių ir kitų komponentų. Jeigu bent viena šios grandinės dalis vėluoja, visas galutinis produktas vėluoja kartu. Analitikai būtent todėl kalba ne vien apie galutinės gynybos gamyklos pajėgumą. Jie atkreipia dėmesį į žaliavų priklausomybę ir ilgą gamybos laiką kaip į struktūrinius Europos pramonės apribojimus. Tai labai svarbus skirtumas. Galime turėti gamyklą, kurios cechas teoriškai pajėgus dirbti greičiau, bet jeigu trūksta kritinės žaliavos, gamybos tempas vis tiek nepadidės. Sprogmenų ir parako gamyba yra ypač jautri grandinės dalis. Tai nėra eilinė chemijos pramonė, kurią galima bet kur greitai pastatyti šalia gyvenamojo rajono. Tokiems objektams reikia infrastruktūros, saugumo zonų ir griežtų procedūrų. Pats gamybos procesas taip pat kelia riziką, todėl sprendimas plėsti pajėgumus neišvengiamai užtrunka. Čia atsiranda dar viena problema – kvalifikuoti darbuotojai. Patyręs chemikas, inžinierius ar specializuotos gamybos meistras neatsiranda todėl, kad vyriausybė paskelbė apie didesnį gynybos biudžetą. Žmonės reikia parengti, dar svarbiau, juos reikia įtikinti, kad po 2 ar 3 metų jų darbas vis dar prireiks. Štai čia prieinama prie vieno svarbiausių Europos gynybos pramonės paradoksų. Vyriausybės nori, kad įmonės investuotų milijonus ar net milijardus į naujas gamybos linijas, bet pačios dažnai nenori prisimti ilgalaikio užsakymo įsipareigojimo. Įmonės vadovai toks pasiūlymas atrodo visai kitaip negu politikui.
Politikas mato skubų saugumo poreikį, o gamintojas turi spręsti, ar investicija atsipirks po 5 ar 10 metų. Jeigu šiandien jam pažadama didelė šaudmenų paklausa, bet sutartis galioja tik metus ar 2, sprendimas statyti naują liniją gali būti ekonomiškai neprotingas. Fabrikas nestato milijardinės gamybos sistemos dėl 1 metų politikų susijaudinimo. Jam reikia žinoti, kad valstybė pirks ne tik tada, kai karas kasdien rodomas per televiziją. Tai yra pagrindinė ilgalaikių sutarčių logika. Valstybė įsipareigoja pirkti keletą metų, o gamintojas mainais gali investuoti į mastą. Toks susitarimas valstybės biudžetoje atrodo mažiau lankstus, tačiau gynybos pramonėje būtent tas lankstumo atsisakymas ir gali sukurti tikrą fizinį pajėgumą. Jeigu kiekvienais metais iš naujo sprendžiama, kiek sviedinių pirksime, gamintojas irgi planuos po 1 metus į priekį. Iš tokio modelio neatsiranda karo ekonomika. Yra ir energetikos klausimas. Sunkioji bei chemijos pramonė sunaudoja daug energijos, todėl stabilus jos tiekimas yra tiesioginė gynybos gamybos sąlyga. Karo metu energetikos infrastruktūra pati gali patirti spaudimą arba priešo atakas. Vadinasi, gynybos fabrikas, kuris neturi atsparaus energijos tiekimo, gali nustoti veikti būtent tada, kai jo produkcijos reikia labiausiai. Tai rodo, kaip giliai pramoninis pasirengimas įauga į bendrą valstybės atsparumą. Neįmanoma turėti patikimos karo gamyklos valstybėje, kuri neplanavo, kaip ta gamykla dirbs krizės režimu. Svarbus ir sertifikavimas. Karinė amunicija nėra produktas, kuriame galima priimti beveik tinkamą rezultatą. Klaida gali sunaikinti ginklą arba nužudyti savo kariškius. Todėl žaliavų, komponentų ir gamybos kokybė tikrinama, o nauji tiekėjai turi įrodyti, kad jų produkcija atitinka reikalavimus. Tai reikalinga, bet turi savo kainą – laiką. Karo ekonomikos užduotis nėra panaikinti kokybės kontrolę, o sukurti tokią sistemą, kuri galėtų greičiau didinti sertifikuotų tiekėjų skaičių. Jeigu Europoje vienas konkretus komponentas gaminamas tik keliose vietose, turime siaurą butelio kakliuką. Nesvarbu, kiek kitų gamyklų norėtų plėstis, visos jos priklausys nuo to paties riboto tiekėjo. Todėl pramonės atsparumas reiškia ne tik didesnį galutinį fabriką. Reikia gilinti visą tiekimo grandinę. Ir tai nėra labai patrauklus politinis projektas. Atidaryti naują raketų gamyklą galima tai parodyti per televiziją, o didinti konkretaus cheminio komponento gamybos pajėgumą skamba per daug nuobodžiai. Tačiau būtent tokios nuobodžios vietos dažnai nusprendžia tikrąjį karo tempą. Gynybos pramonėje grandinė juda tokia sparta, kokią leidžia lėčiausias jos elementas. Dar viena problema – raketos. Kuo ginklas sudėtingesnis, tuo daugiau technologinių priklausomybių jis turi. Raketai reikia ne tik variklio ir sprogstamosios dalies. Jie reikia elektronikos, jutiklių, valdymo elementų ir sudėtingo surinkimo. Todėl jos gamybos padidinimas dar sunkesnis negu paprastesnės amunicijos. Vieną komponentą galima gaminti viena įmonė, kita, o galutinė sistema surenkama tik po to, kai visos dalys atvyksta laiku. Karo metu vartojimo tempas gali būti daug greitesnis už taikos meto gamybos tempą. Ta aiškiai matome Irane ir Ukrainoje ir tai ypač pavojinga oro gynyboje, kur brangios perimamo raketos gali būti naudojamos dideliais kiekiais per trumpą laiką. Apie tai kalbėjome ankstesnėje laidoje, tačiau dabar svarbu kita pusė. Net jeigu turime pinigų naujiems perėmėjams, jų gamykla negali per naktį padidinti produkcijos 10 kartų. Tai reiškia, kad atsargų politika ir pramonės politika yra tas pats strateginis klausimas. Didelis sandėlis suteikia laiko gamykloje. Mažas sandėlis reiškia, kad pramonė turi reaguoti beveik iš karto. Jeigu ji tampa tam neparengta, po pirmųjų intensyvių savaičių atsiranda pavojinga tuštuma. Dabartinė gamyba gali būti reikšminga, bet didelio karo vartojimo tempas yra kitas mastelis. Čia slypi dar viena nepatogi analitikų išvada. Europa šiandien vertina savo pramonę situacijoje, kai dalis produkcijos keliauja Ukrainai, o NATO valstybės tuo pat metu nėra įsitraukusios į didelio intensyvumo karą. Tai jau rimtas pramonės testas, bet vis dar ne pats sunkiausias. Tikrasis egzaminas prasidėtų tada, jeigu pačioms rytinio flango valstybėms reikėtų masiškai naudoti savo atsargas. Tuomet gamyklos turėtų ne tik tęsti paramą jau vykstančiam karui, bet ir tuo pat metu papildyti tai, ką kiekvieną dieną sunaudoja NATO kariuomenės. GlobeSec analitinis centras šį skirtumą pabrėžė labai aiškiai. Dabartinė produkcija gali palaikyti Ukrainą, tačiau jos nepakaktų greitai
greitai atkurti nacionalinių atsargų. Kitaip tariant, šiandien gamybos pajėgumas dar nėra pritaikytas situacijai, kai vienu metu atsiveria keli dideli vartotojai. Tai reiškia, kad taikos metu labai lengva apsigauti, žiūrint į metinį gamybos skaičių. Tarkime, fabrikas pagamina daugiau negu prieš 3 metus, todėl politikai pagristai gali pasakyti, kad gamyba išaugo. Tačiau karinės klausimas visai kitas. Ar ji auga greičiau negu potencialus vartojimas? Jeigu kariuomenė per mėnesį sunaudoja tiek, kiek pramonė pagamina per pusmetį, statistinis gamybos augimas problemos neišsprendė. Šis santykis tarp sunaudojimo ir atkūrimo turėtų tapti vienu svarbiausiu Europos pasirengimo karui rodikliu. Ne vien kiek turime sandėlyje šiandien, bet per kiek laiko galime atkurti tai, ką sunaudojame. Tai ypač aktualu sudėtingiems ginklams. Artilerijos sviedinių gamybą galima didinti, nors ir ne taip greitai, kaip norėtume. Tačiau modernioms raketoms reikia daug sudėtingesnės komponentų ir tiekėjų grandinės. Todėl atsiranda skirtingi atkūrimo laikai. Vieną produktą galima papildyti santykinai greitai, o kito praradimas gali reikšti ilgą laukimą. Karo planuose šis skirtumas turi būti žinomas iš anksto. Jeigu kritinės sistemos papildymo laikas skaičiuojamas mėnesiais ar dar ilgiau, jai reikia didesnės pradinės atsargos arba alternatyvaus sprendimo. Priešingu atveju valstybė kuria pajėgumą, kurio stiprybė didžiausia pirmosiomis savaitėmis ir po to pradeda mažėti. Tai nėra tvarus atgrasimas. Priešininkas irgi vertins laiką. Jam svarbu žinoti ne tik tai, kiek raketų Europa turi pirmąją karo dieną, bet ir ar po 100 paleidimų atsiras dar 100. Būtent čia pramonė tampa atgrasimo dalimi. Didelis sandėlis gali atbaidyti nuo pirmojo smūgio, tačiau didelis fabrikas siunčia visai kitą signalą. Net jeigu karas užsitęs, mūsų galimybės neišnyks kartu su pradinėmis atsargomis. Todėl Europos užduotis nėra vien užpildyti šiandien tuštesnius sandėlius. Turime sukurti sistemą, kurioje sandėlis ir gamykla dirbtų kaip dvi tos pačios gynybos dalis. Vienas suteikia kariuomeniai laiką, kitas užtikrina, kad tas laikas nesibaigs kartu su paskutinė dėže. Ir štai čia Europa turi pasirinkti, ar mes norime mokėti už dalį gamybos pajėgumo, kuris taikos metu nebus naudojamas 100%. Ekonomistas gali sakyti, kad tai neefektyvu. Gynybos požiūriu būtent šis tariamas neefektyvumas ir yra rezervas. Ligoninėje juk irgi nelaikome tiksliai tiek lovų, kiek jų reikia idealiai normaliai dienai, jeigu ruošiamės katastrofai. Karo pramonėje turi galioti panaši logika. Dalis gamybos pajėgumo turi egzistuoti ne todėl, kad jis šiandien ekonomiškai optimalus, o todėl, kad krizės metu neįmanoma jo nusipirkti už bet kokią kainą. Tam reikia politinės brandos. Visuomeniai reikia paaiškinti, kodėl mokame už liniją, kuri galbūt keletą metų dirbs ne visų pajėgumų arba visai nedirbs. Ir tai nėra švaistymas, tai pramoninis draudimas. Ir čia rytinio flango valstybės gali Europai priminti labai paprastą dalyką. Ne visos išlaidos turi atsipirkti taikos metu. Kai kurios turi atsipirkti vien tuo, kad karo metu nepritrūksime to, ko nebegalėsime greitai nusipirkti. Amunicijos problema todėl yra daug platesnė už sviedinių skaičių. Ji parodo, ar Europa sugeba galvoti dešimtmečio, o ne vien metinio biudžeto matymų. Nes fabrikas nėra parduotuvė. Jam neužtenka atsiųsti naują užsakymą tada, kai lentyna jau tuščia. Pastaruosius kelis dešimtmečius vakarų ekonomika mokėsi vieno dalyko – efektyvumo. Kuo mažesnis sandėlis, kuo mažiau nenaudojimo atsargų ir kuo tiksliau prekė atvyksta tuo momentu, kai jos reikia, tuo pigiau veikia sistema. Taikos metu tai labai racionalu. Milžiniškos atsargos suriša pinigus, sandėliai kainuoja, o dalis komponentų ilgainiui pasensta. Todėl verslas sukūrė vadinamąjį just-in-time modelį – pristatymą laiku. Reikalinga detalė atvyksta beveik tada, kai ji jau turi patekti į gamybos liniją. Tai puikiai veikia pasaulyje, kuriame keliai atviri, uostai, dirba energija tiekiama, o komponentai iš kito žemyno galima užsakyti be didesnės rizikos. Bet karas šį modelį apverčia. Jeigu kritinės detalės atsargų užtenka 2 savaitėms, o ją gabenantis maršrutas nutrūksta mėnesių, efektyvi tiekimo grandinė tampa gamybos sustojimo receptu. Analitikai atkreipia dėmesį į žaliavų priklausomybę kaip į vieną iš rytinio flango ir platesnės Europos pramonės apribojimų ir trūkumų. Tai rodo, kad problema slypi ne vien gamyklų skaičiuje. Galutinio ginklo gamykla gali stovėti Europoje, bet dalis jos komponentų ar žaliavų gali priklausyti nuo daug tolimesnių tiekėjų, pavyzdžiui, iš Kinijos. Vadinasi, užrašas pagaminta Europoje savaime dar nereiškia strateginės autonomijos. Ir tai labai svarbi pamoka.
Pramonės nepriklausomybę reikia matuoti ne pagal galutinį surinkimo fabriką, o pagal visą grandinę iki žaliavos ir kritinio komponento. Čia galima išskirti dar vieną labai žemišką ribą – žmonės. Gamybos plėtrą stabdo ne tik įranga ar žaliavos, bet ir kvalifikuotų darbuotojų trūkumas. Šią problemą lengva nuvertinti, nes politiniuose planuose darbuotojas dažnai atrodo kaip savaime suprantamas resursas. Nusprendėme statyti gamyklą, vadinasi, atsiras ir žmonių, kurie joje dirbs. Tačiau inžinierius, chemikas ar specializuotas gamybos meistras nėra detalė, kurią galima užsakyti iš prekių katalogo. Jo parengimas užtrunka metus, o patirtis atsiranda dar lėčiau. Dar sudėtingiau tai, kad gamybos pramonė dėl šių žmonių konkuruoja su visa likusia ekonomika. Tas pats inžinierius gali dirbti energetikoje, elektronikoje, automobilių pramonėje ar civilinių technologijų įmonėje. Jeigu Europa vienu metu nuspręs smarkiai plėsti kelias dešimtis gynybos gamyklų, darbuotojų poreikis augs visur. Tada valstybė pradės konkuruoti ne vien dėl amunicijos, bet ir dėl tų pačių specialistų. Tai reiškia, kad gamybos didinimo programa turi prasidėti gerokai anksčiau už naujo fabriko atidarymą. Profesinis rengimas, universitetai ir specialistų perkvalifikavimas tampa gynybos politikos dalimi, nors iš pirmo žvilgsnio atrodo visiškai civilinė tema. Tas pats galioja žaliavoms. Jeigu keli gamintojai plečia gamybą tuo pačiu metu, jų užsakymai pradeda konkuruoti dėl to paties riboto tiekimo. Tada gali nutikti paradoksalus dalykas. Europa pastatys daugiau gamybos linijų, tačiau jos vis tiek negalės veikti visų pajėgumų, nes kritinės žaliavos ar komponento kiekis nepadidėjo. Štai kodėl vien galutinio produkto skaičiavimas gali klaidinti. Reikia žinoti, kur yra siauriausia visos grandinės vieta ir kiek laiko užtruktų ją praplėsti. Jeigu silpniausia vieta yra gamykloje, galima statyti papildomą liniją. Jeigu problema vienas specializuotas tiekėjas arba kvalifikuotų darbuotojų trūkumas, dar vienas fabrikas problemos neišspręs. Tokio žemėlapio reikia ne tik įmonėms. Valstybės turi matyti savo kritinės pramoninės priklausomybės taip, kaip kariuomenė mato savo kritinius tiltus ar geležinkelius. Nes karo metu žaliavos tiekėjas gali būti toks pats svarbus kaip amunicijos sandėlis. Jeigu jis sustoja, po kelių savaičių sustoja ir gamykla, kuri iš pirmo žvilgsnio net nebuvo paliesta. Tai dar kartą parodo, kodėl pramoninė strategija negali būti matuojama naujai atidarytų fabrikų skaičiumi. Tikrasis klausimas yra, ar visa grandinė gali išlaikyti didesnį tempą mėnesiais ir metais. Jeigu viena specializuota detalė gaminama tik už Europos ribų, ji gali tapti daug svarbesnė už visą didelį vietinį fabriką. Be jos gamybos linija tiesiog sustos. Tas pats galioja elektronikai. Modernus ginklas vis dažniau yra ne tik metalas, bet ir kompiuteris. Jam reikia mikroschemų, jutiklių ir valdymo sistemų. Kuo ginklas išmanesnis, tuo daugiau tokių priklausomybių atsiranda. Specializuotas staklės dar viena mažai matoma problema. Gamybos linijos negali būti išplėstos, jeigu nėra įrangos, kuri gamina pačias sudėtingiausias dalis. Kartais tokios staklės gaminamos nedideliais kiekiais ir jų pristatymo terminai ilgi. Tai reiškia, kad sprendimą plėsti gamybą reikia priimti gerokai anksčiau, nei nauja linija pradės veikti. Ir čia susidarėme su laiku kaip strateginė žaliava. Jo negalima sukaupti sandėlyje ir negalima nusipirkti atgal, kai politinis sprendimas priimtas per vėlai. Todėl Europa turi pradėti žiūrėti į savo gynybos pramonę ne kaip į eilinį komercinį sektorių. Ji yra strateginė infrastruktūra. Mes juk nesakome, kad elektros tinklas reikalingas tik tada, kai jo eksploatacija kiekvieną dieną duoda didžiausią įmanomą pelną. Valstybė sutinka mokėti už rezervus ir atsparumą, nes supranta, kad elektros nebuvimo kaina būtų daug didesnė. Gynybos pramonėje turi atsirasti panaši logika. Kai kurie pajėgumai turi būti išlaikomi todėl, kad jų praradimas krizės metu kainuotų daugiau negu jų laikymas taikos metu. Tai nereiškia, kad reikia nacionalizuoti kiekvieną gamyklą ar atsisakyti rinkos. Privati pramonė yra būtina, nes būtent konkurencija ir technologinis lankstumas dažnai sukuria geriausius sprendimus. Tačiau valstybė turi pripažinti, kad karo gamybai negalima taikyti vieno trumpalaikio komercinio efektyvumo kriterijaus. Jeigu kritinė įmonė priklauso nuo vieno energijos šaltinio, jos atsparumas tampa valstybės saugumo klausimu. Jeigu svarbi gamybos linija neturi alternatyvių tiekėjų, tai irgi nėra vien įmonės problema. Dar daugiau, pati gamykla gali tapti taikiniu. Ilgą laiką Europoje apie tai beveik nereikėjo galvoti. Didelis centralizuotas cechas buvo ekonomiškai efektyvus. Vienoje vietoje patogu laikyti žmonės, įrangą ir logistiką. Kare toks centras tampa viena patogia koordinate priešo žemėlapyje. Vienas sėkmingas smūgis gali išjungti net kelis procentus gamybos arba didelę jos dalį. Todėl pramonės atsparumas turi apimti ir fizinį išlikimą.
Dalį pajėgumų reikia paskirstyti, numatyti atsarginės vietas ir gebėti atkurti gamybą po pirmojo smūgio. Tai ne visada bus pigiausias modelis, bet karas nėra konkursas dėl mažiausios vieneto savikainos. Tikrasis klausimas yra kitas. Kiek produkto pagaminsime tada, kai infrastruktūra patiria spaudimą? Dalis tiekėjų iškrenta ir visoms NATO valstybėms vienu metu reikia tų pačių komponentų. Jeigu atsakymas neaiškus, pramoninis pasirengimas tebėra tik tai teorinis. O Europos gynybos pramonė turi dar vieną seną problemą. Mes esame viena ekonominė erdvė, bet gynybos pirkimuose labai dažnai elgiamės kaip daugybė atskirų salų. Kiekviena valstybė turi savo kariuomenę, tradicijas, gamintojus ir politinius interesus. Todėl net panašų karinį poreikį šalis dažnai sprendžia skirtingais pirkimais. Taikos metu tai atrodo kaip suverenios valstybės teisė pasirinkti tinkamiausią sistemą. Kare šis pasirinkimų margumynas pradeda labai brangiai kainuoti. Kuo daugiau skirtingų platformų, tuo daugiau skirtingų dalių ir remonto kompetencijų reikia. Sąjungininkas gali turėti pilną sandėlį, bet jo detalė netiks tavo technikai. Ta pati galima pasakyti apie amuniciją. Net vienodo bendro kalibro sistemos gali turėti skirtingus sertifikavimo ir techninius reikalavimus. Kaip pavyzdį galima pateikti 155 mm sviedinius, kurie atrodo universalus produktas ir visi sviediniai turi būti vienodi. Tačiau pasirodo, kad taip nėra. Tai reiškia, kad politinis noras pasidalyti atsargomis dar negarantuoja, kad jas galima iš karto naudoti. Karo metu tokie niuansai kainuoja laiką. Fragmentacija taip pat mažina gamybos serijas. Vietoje vieno didelio Europos užsakymo gamintojai gauna daug mažesnių nacionalinių kontraktų. Kiekvienas iš jų turi atskiras procedūras, terminus ir specifikacijas. Gamintojai tai reiškia sudėtingesnį planavimą, o valstybei didesnę kainą. Čia ir vėl atsiranda paradoksas. Europa kaip visuomet turi milžinišką perkamąją galią, tačiau ją išskaido į mažas dalis. Jeigu 5 valstybės atskirai perka po nedidelę partiją, jos elgiasi kaip 5 maži klientai. Jeigu tos pačios valstybės kartu užsako didelį kiekį keleriems metams, gamintojas mato visai kitą rinką. Analitikai būtent todėl siūlo daugiametes ir tarptautinės sutartis, ypač tose sritise, kur reikalingas didelis ir pastovus vartojimas – amunicijai, oro gynybos raketoms bei atsarginėms dalims. Daugiametė sutartis iš pirmo žvilgsnio gali atrodyti kaip finansinis valstybės suvaržymas. Vyriausybė įsipareigoja pirkti kelerius metus į priekį ir dalį būsimų biudžetų susiję su šiandien priimtu sprendimu. Tačiau gamintojai tai yra visiškai kitokios kokybės signalas negu vienkartinis užsakymas. Jis jau gali skaičiuoti ne vien kitų metų pajamas, bet ir investicija į papildomą gamybos liniją, žmonės bei įrangą. Tai yra pagrindinis skirtumas tarp pirkimo ir pramonės kūrimo. Vienkartinė sutartis nuperka produktą, o ilgalaikė paklausa gali sukurti pajėgumą gaminti daugiau. Tarptautinis užsakymas šį efektą dar sustiprinta. Kelios valstybės kartu gali pasiūlyti tokį kiekį, kurio viena maža šalis niekada nesukurtų. Gamintojai tuomet verta automatizuoti dalį procesų, investuoti į papildomą pamainą ar plėsti tiekėjų ratą. Valstybė savo ruožtų gauna didesnę seriją ir mažesnę riziką, kad mažas nacionalinis užsakymas bus nustumtas į eilės galą. Tačiau čia svarbi dar viena mintis. Europos bendradarbiavimo mechanizmai šiandien dažnai geriau veikia ten, kur stiprinamos atgrasimo atramos, tai yra logistika, mobilumas, kibernetinis atsparumas ir kitos pagalbinės sistemos. O klausimas, kaip tokį modelį išplėsti ilgalaikėme didelio intensyvumo konflikte, lieka atviras. O kas nutiktų tada, kai karo metu visoms NATO valstybėms vienu metu prireiktų tų pačių raketų, sviedinių ir atsarginių dalių? Būtent čia prasideda antroji laidos dalis. Kalbėsime apie tai, kodėl Europai neužtenka tiesiog kartu pirkti ginklus. Reikia iš anksto žinoti, kas karo metu produkciją gaus pirmas, kai jos visiems neužteks. Pažiūrėsime ir į Ukrainos patirtį, kodėl didžiulė gamykla kare gali tapti ne stiprybė, o vienu patogiu taikiniu. Kodėl gamybą reikia išskaidyti, o ginklus keisti ne kas dešimtmetį, bet kartais kas kelis mėnesius. Ir galiausiai kalbėsime apie Lietuvą. Ką turėtume gaminti patys, kokias atsargas privalome laikyti čia. Ar mūsų gamyklos sugebėtų veikti po pirmųjų rusų smūgių, nutrūkus elektrai ar tiekimui. Nes tikrasis Lietuvos karo pramonės testas prasidėtų neperkerpus naujos gamyklos juostelę. Jis prasidėtų tą dieną, kai reikėtų gaminti karo tempu ir nesustoti po pirmojo Rusijos smūgio. Antrąjį laidos dalį galite pažiūrėti mano Substack, Contribui ir Patreon platformose.